55 vaikai iš 13 šalių, beveik visos Europos ir Jungtinių Amerikos valstijų pirmadienį pradėjo stovyklauti šalia Alvės esančioje sodyboje. Tai antrą kartą rengiama stovykla po pasaulį įsibarščiusiems lietuviukams. Tiesa, dėl pandemijos šiemet negalėjo atvykti stovyklautojai iš Pietų Amerikos, dalyvių amžius nuo 10 iki 18 metų. Šiemet programa labai labai įspūdinga ir plati, tikrai turime labai daug įžymių, žinomų žmonių ir lyderių, kurie atvyksta į stovyklą ir nepasididžiavo, ypač tokiom sąlygom, kai daug kas bijo pasaulio lietuvių. Tai turime Merūną Vitulskį, kuris vaikams pasako apie lyderystę, ambasadoriavimą ir tiesiog lietuvybės atstovavimą. Svarą iš G&G sindikato. Turime The Roops koncertą ir bendrą šokį su vaikais. Arūnas Valinskas ves auksinį protą. Taip pat turėjome Radviliadą, kur įžymus istorikas vedė vaikams 2 dienas paskaitas, pamokas, žiūrėjo filmą. Turėsime kino naktį po atvirų dangumi, turėsime putų diskoteką ir labai daug įspūdingų dalykų. Pirmiausia, vyksta atranka, vaikai turi lankyti būtinai lituanistinę mokyklą svetur ir turi aišku turėti tam tikrą amžių nuo 12 iki 18 arba nuo 10 iki 18. Tikrai taip, jie randa bendrą kalbą ir dauguma vis tiek, jie supranta lietuvių kalbą, kurie prastesni, kiti paverčia. O daug norinčių būna šiaip priešių? Labai daug, būna net laukiančių jų, tačiau dėl vat, būtent skaičiaus riboto mes negalime visų priimti, tai dėl to raginame užregistruoti pirmiem. Kaip ir praėjusias 2 dienas mes turime daug džiaugsmo, daug klegesio čia radijo studijoje, nes vieši svečiai iš Lietuvos pasaulio jaunimo stovyklos, kuri yra įsikūrusi Alavėje. Tarp daugybės veiklų vaikai domėjosi radio veikla, o štai atvykus filmuoti reportažo, Austrijoje gyvenantis Juozas perėmė mikrofoną ir padėjo pakalbinti stovyklautojus. Man Lietuva reiškia šeima, gamta. Man Lietuva reiškia graži gamta, mamos tėvynė, skanus maistas ir labai geri žmonės. Graži, įdomi, žalia. Kiekviena stovykla tai yra žingsnelis į Lietuvos meilės įtvirtinimą, sako laikinai einanti Jungtinės karalystės lietuvių bendruomenės pirmininkės pareigas Alvija Černiauskaitė, kur yra ir pasaulio lietuvių bendruomenės švietimo komisijos pirmininkė bei šios stovyklos projekto vadovė. Alitiškė gyvenanti Jungtinėje karalystėje daug laiko ir pastangų skiria lietuvybės puoselėjimui užsienyje, o pasaulio lietuvių stovyklą organizuoja antrą kartą. Kiekviena stovykla tai yra tam tikras žingsnelis į tą kaip Lietuvos meilės įtvirtinimą, nes motyvuoja, parodo Lietuvos grožį, supažindina kai kuriuos su kalba, nes ir šiemet turime vaiką, kuris visiškai nekalba lietuviškai ir netgi nesupranta. Tai kiekvienais metais tai yra motyvacinis užtaisas, tai yra pažinti su Lietuva, su kai kurių tėvų žeme, nes dauguma netgi gimė ne Lietuvoje. Ir aišku, galbūt ta grįžtamoji reakcija atgal. Stovyklą aplankė prezidento Gitano Nausėdo žmona Diana, laidų vedėjas Arūnas Valinskas, vaikai plaukė baidarėmis šėlo putose. Edukacinę programą pristatė Alytaus miesto teatralai, stovykloje apsilankė ir mini koncertą surengė Eurovizijos favoritė laikyta grupė The Roop. La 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 la